toks kitas pragaras ir dar trečias gaiginė. Tokiais keistais pavadinimais. Gyventojai visada aiškindavo, tą daro ir Kirkoras, kad rojus tai buvo pavadintas tas namas todėl, kad ten labai dievo baimingi pamaldus gyvenę žmonės, gyvenę ramybės, sandarbai ir tiek toliau. Tai todėl tas namas buvo vadinamas toks. O šalimais buvo labai neramių žmonių būstinė, kur rinkdavosi visokie pašvenėkai, prostitutės ir panašiai, ten kildavo orgijos ir visokie kiti dalykai. Tai dėl to tą namą praminė Prago. Kodėl buvo vadinama gaidynė, Kirkoras nežino. Spėjo, kad nu, galbūt dėl to, kad ten auginami gaidžiai skirti kautynėms gaidžių. Nu, reikalas yra kiek paprastesnis. Žinant tuo meto kitas Vilniaus gatves, ten buvo mėsinių gatvė ir buvo tas pasažas, kuris išeidavo, ten buvo daug labai žymų mėsinių. Už dabar žinojau tą naujo Stalinino namo, prie pat namo, jeigu eisim, ten galime išeiti ir į Rotušės aikštę per vartus. O ten anksčiau buvo praėjimas ir stovėjo du tokie paviljonai, kuriuos įvyko tos mėsinės. Buvo jums ir kiemuose. Tai greičiausia augino vištas ir gėdodavo gaidžiai, tai čia dėl to gėdojimo ir buvo pavadinta ko gero gaidinė. Čia pat yra įvairiaus laikotarpio, matot, ta dešinėje pusėje esantis fotografija, kur su kuria stainio. Tai va tos visos pusės mes nebeturim. Kairė pusė visai yra išlygus, o šita pusė dabar ten yra tik tai padarytas pasivaikščiojimas per vidurį gatvės ir jinai dar praplatinta yra į kitą pusę. Antra gatvė atsirado, dabar lyg tai dvi vokiečių gatvės yra. Viena ta senoji, kita po to statant tą ilgąjį namą buvo padaryta. Šitą pusę namai yra beveik visi išlygę. Įskyrus ten, kur yra šiuolaikinio meno centras, ties Rūdininkų gatvė, tai ten namas buvo puikiai išsilaikęs, bet jį nugriovė paskiau tik tai ir buvo viskas visą Rūdininkų gatvę atvarkydami ir aplinkę esančius ten tos dalykus. Vienas iš kiemų tos gatvės jis yra ir dabar čia galima būtų į tos tokį keisį tie. Dar vienas, čia jau pirmo pasaulio karo metų. Fotografija. Taškas beveik tas pats kairys namas, tas aukštasis, jis labai daugelį fotografijų figūruoja. Buvo išgrįsta gatvė, buvo apie 9 metrų pločio, nebuvo labai plati. Čia irgi pirmas pasaulinis karas, čia maždaug 16 metai turėtų būti, bet 15 negalėjo spėti atvirų padaryti. Jie čia tik tai rudenį atsikrauvo. Dar vienas, matote, vokiški pavadinimai, ar dantų gydytojas, sanarts ir taip toliau, taip toliau. Įvairiausia. Ir pavadinimas, vokiečių gatvė. Matot, ir vežikai stovėdavo tenai, taip buvo išplatėjusios vietos, bet čia panašiai. Ir gaila, kad tų namų ir nebeliko mes, aišku, nesuprantama, ką jos nugriovė. Paskui pamatysim fotografiją, kur fotografija yra apie 60 metų, bet aiškinama, kad jis atrodė taip po karo. O esant Vulhoko fotografijom 44 metų Liepos rugpjūčio mėnesio, rodo kitą. Bei, sakykim, jo dailininko Juozo Kamarausko 44 metų piešiniai, kurios aš jau parodės. Čia Vokiečių gatvės ir Dominikonų gatvės sankirtoje buvo Europos viešbutis. Kaip matot, kaip jis atrodė, vienas iš tų gan rimtų Vilniaus viešbučio. Tas namas yra išlikęs, jis dabar atstatytas. Čia yra Trakų gatvės, Trakų Vilniaus gatvė, Dominikonų ir Vokiečių tą sankryžą visą. Ir taip jis atrodė tas namas 44
mato, tik tai išdegęs tokas, kur degas perdengimai, kumangai, kuris jo savaime suprantama, jis yra statytas. Ilgą laiką jisai stovėjo taip apleistas, bet laimė jo nenugriovė, jis dabar savo vietoje. Sekantis namas, truputį į Rotušės pusę. Ten jau yra parašyta, kad šitame name yra gyvenęs Stanislavas Maniuška, kuris parašė operą Halką. Ir jos pirmas varianto premjera būtent čia ir įvykė, Müllerio namų salė. Čia buvo rengiami koncertai įvairūs dalykai. Ir fotografiniu požiūriu irgi yra tokia svarbi vieta, kadangi šitoje vietoje buvo surinkta pirmoji Lietuvos fotografijos istorijoje paroda. Vieno daugiavertypo paroda. Apie tai rašo Gabrielė Puzinienė, Giunterytė Puzinienė, savo dienoraštį Vilniuje ir Lietuvos dvaruose. Ta knyga galima perskaityti, labai puikiai parašyta, nevykdu. Ten labai daug įdomių dalykų yra. Ir jinai ten rašo. Remdamas į sesers Matildos laiškų, kad 40 metų, 1840 metų kovo 6 dieną, reiškia, Vilniuje pasirodo pirmas dagerotipas. Čia cituoju, Vilniuje pasirodo pirmasis dagerotipas, silpnas pasižiūrimas atspindys ant stiklo, bet nepaneigimas, matomas, apčiuopiamas įrodymas, kad saulė yra dailininkas. Ir tą įrodymą su atitinkamu paaiškinimu visą savaitę Müllerio namų salėje damos rodo labdaros tikslais. Įėjimo bilietas zlotas, bet dosnesnieji meta rublį net du kartą, o kartais net keletą kelis du kartus. Va čia pirmos parodos aprašymas. Pirmos vaizdais paroda yra ir gidai moterys, kurios išaiškina, kas ten kaip. Kaip atrodė tas dagerotipas, nepavyko nustatyti, bet žinant, kad Lietuvoje tuo metu fotografavo tik portretus, tai turėjo būti iš Paryžiaus ar gal jie iš Vokietijos, sakykime, atvežtas dagerotipas su kažkokio miesto vaizdu ar panašių dalykų. Greičiausia Paryžiaus vaizdai, kadangi jie anksčiausia pasirodė. Jie buvo jau fotografuojama, sakykime, pats dageras yra jau 1842 metais fotografuodamas Paryžiaus vaizdą, net jau užfiksavo pirmą žmogų fotografijoje, dėl ilgų išlaikymų, jeigu žmogus praeidavo, tai jis nenusifiksuodavo. Bet ten sėdėjo džentelmenas, kuriam batų valytojas valė batus ir jis yra toks. Nu, truputį įskytęs, bet galima atpažinti, kad tai žmogus ir kad jam kažką tai daro, būtent batus valgo atkartu. Tai va, tu įdomus yra šitas namas. Po karo atrodė jisai taip. Dabar jis yra atstatytas, ten yra Svetbankas įrengtas, o kieme ten galerija yra, neprisimenu pavadinimo dabar, veikianti ir panašus dalykai. Va čia yra 44 metų Bolzuko fotografijos, o ta pati vieta, kur matėte atvirukose, matote, kairė pusė yra išlikus, dešinė pusė yra išdegus, bet pakankamai galima atstatyti. Turint galvoj, sakykime, kad Varšuva po suniokimų siaubingų buvo atstatyta nuo pamatų. Tai turint šitos namus, galima buvo juos pilnai atstatyti. Čia matome Kamarausko piešinį 44 metai. Kairė pusė Europos viešbutis taip atrodo. Matote, tik per vidurį vienas namas, tam matyt pataikė bombą, ar čia kažkas tai, ar kažkas tai gavosi. Šiaip visos sienos stovi pilnai tinkamos atstatymai. Čia kitas galas. Ir tas va, 24 namas, čia ir yra va, kažkuris iš jų ir ten toliau dar būtų jau tada 32. Tai tie pragaras, rojus, aš nežinau, kuris tiksliai, bet būtent šitą vietą. Ir čia yra va, Vokiečių gatvė ir toliau jau eina kitas. O čia dabar kaip atrodo 60 metų fotografija. Matome. Anos dainos 44, čia jau dabar yra viskas sulyginta su žeme.
namų nebelikė, kurie buvo 44 metais. Ir buvo aiškinama, kad čia vokiečiai bombardavo, tai pats skaičiau ir aš manau, kad iš tų, kas domėsi istoriją, tai tikrai perskaitėt kažkur tai irgi bent to metos spaudoje buvo rašyti ir panašiai. Bet, reiškia, buvo siekiama, kad turėjo būti prarastos be magistralės. Viena magistralė turėjo būti, reiškia, eiti nuo Aušros vartų iki Žaliojo tilto. Per visą senamiestį Vokiečių gatvę būtų griovę namai, nu, panašiai kaip Vokiečių gatvė, tai buvo jau tinkama tam. Pagal projektus tokios, sakykime, Leningrado tuometinio architektų, nu ir mūsų vietiniai prisidėjo, aišku, irgi buvo. Ir o kita turėjo eiti dar gatvėje nuo viršos, nuo Pasanavičius, per visą senamiestį ir panašiai, tai čia būtų Dominikonų gatvės nelikę. Ar panašiai laimė tie planai nebuvo įgyvendinti, čia mes tik galim pasidžiaugti, kad vėl labai pavyko. Dėl to tai tikrai galim džiaugtis. Nu ir toj vietoj praplatino žymiai gatvę, buvo pastatytas tas taip vadinamas eklektinių formų tas pastatas, architektas Anyginas. Toks eklektinių formų slibinas, senamiesčio toks sunaikinimo simbolis man, bet visą laiką aš kaip jį pažiūriu, tiesa dabar jis nudažytas tokiom įvairiom spalvom, tokiais gabalais, tai jis nedaro to nykaus įspūdžio, kaip kažkada tai kaip jis buvo pastatytas. Nu, sakykime, apie kokius 67, turbūt 70 metus tuo metu, atrodo, jisai tikrai įslibina panašus. Man neteko girdėt žmonės vadinant stalybinio slibino. Sakai, šliaužiančio per tą senamiestį ir viską naikinantį. Tai va. Ir mūsų dienomis taip viskas ir tebestovi, išskyrus keletą dalykų. Tai vienas dalykas, kad tai yra ties Mėsinių gatvė pastatyta Barboros kultūra, tai Vildžiūno nacionalinės premijos laureato. Ir ties Mikalojaus gatvė yra tas va dabar viešas šulinys buvęs, tai dabar vienas iš nedaugelio veikiančių Vilniaus fontanų. Fontanų netiek daug turim, turbūt galima ant pirštų būtų suskaičiuoti nesunkiai. Va taip atrodo iš kitos pusės, matot, ana gatvės, kairė pusė gatvės yra, o šitų visų namų nėra. Nors aš jau parodžiau nuotraukos, kurie tikrai stovėjo. Ir piešiniuose matosi 44 metų. Čia viskas nuversta ir paskui senąją sinagogą nuvertė ir už to monstro tas visas plikas kiemas dabar stūkso tą mašinų pristatytas ir panašiai. 60 metai, bet jau pradedama statybos mato. Visa ne pusė. O čia tas namas, kuriame ir buvo ta pirmoji